Sveiki visi, gerbiami Vilkų tarybos žiūrovai. Atsiprašome šį vakar. Norėjom, kaip geriau gavosi, šiek tiek kitaip. Norėjom įrašyti gyvą pokalbį, kadangi turim ypatingą progą šiandien, susirinkom visi Vilniuje. Kadangi panašiai lygiai prieš metus išėjo pirmoji mūsų laida ir tuo pačiu tai yra šiandien ir 50-oji laida, tai gaunasi dvigubas jubiliejus. Norėjom padaryti jums malonę staigmeną. Tikiuosi, malonumas niekur nedings. Jeigu laidą pamatysit ir vėliau, tai sveikinamės su jumis iš Respublikos studijos, ar ne, sakykim taip. Ir pabandysim šiandieną padiskutuoti ir apie einamąsias politinės problemas ir šiaip bendrai apie mūsų šitą būrelį. Tai jeigu dar kažkas nežino, prieš metus laiko gavosi taip, kad keturiese pakalbinau tris vyrus, paklausiau, ar norėtų prisijungti prie tokio projekto. Be abejonės vyrai sutiko labai daug nesilaužydami. Ir nuo to laiko, kaip sakant, kiekvieną savaitę mes skiriame tas 2-3 valandas bendravimu su jumis. Tai va, tai tikėkime ir toliau pavyks mums šitą laidą plėtoti, tobulinti, gerinti ir pateikti jums naujienas bei ne tik naujienas, galbūt kartais ir senesnius, kokius įvykius apžvelgiam per savo prizmę, per savo jumoro prizmę ir per savo supratimą. Tai va, tai gal Viktorai papasakok, mes ne tik šventiškai nusiteikę, bet ir apsirėdę, tai Viktoras gal pasakys, iš kur taip. Tai mūsų susirado tokia tikra Vilkė, labai kieta mergina, kuri turi savo drabužių liniją, būtent bliuzonai su suvinėtais vilkais, kurie nu, yra tikrai malonus kūnui ir sielai. Tai va, labai dėkojam Narnijai. Ir galite susirasti ją Narnijos vilkai ir Lumos drabužių liniją. Tai esame jai labai dėkingi ir įdėsime po laidos komentaruose jos produkcijos linkus, kur galima viską susirasti. Kaip vilkai, faini marškinėlį? Labai patogu. Tai va. Tai va, taigi galėsim pereiti ar ne prie... Prie rimtų dalykų. Prie rimtesnių klausimų. Tai pirmasis toks kaip ir vis dėlto būtų vietinis klausimas, tai Vėgėlės ir valstiečių susibūrimas. Suokalbis. Suokalbis. Parsidavimas. Sąmokslas. Kas pasisakys pirmasis? Gintarai. Aš durčiau pirštą į Gintarą. Ačiū, kad durėt. Įvykis iš tikrųjų pakankamai unikalus Lietuvos politiniai padangiai. Įdomus momentas yra tas, kad būdų kandidatai nusprendė susijungti, jeigu taip galima sakyti, abiems surinkus reikiamą kiekį parašų reikalingą kandidatuoti prezidentus. Ir man, pavyzdžiui, skirtingai nuo to, ką pasakoja dvaro politologai, šita sąjunga atrodo labai natūrali ir empatiška, sakyčiau, todėl kad valstiečių deklaruojamos vertybės ir Igno Vėgėlės deklaruojamos vertybės, jos labai daug kur persidengia. Tuo labiau, kad turbūt kiekvienas blaiviai mąstantis žmogus supranta, kad Aurelijaus Verygos galimybės tapti Lietuvos prezidentu buvo labai artimos nuliui. Todėl džiugu, kad pagaliau prasideda kažkokie vienimosi ženklai toj taip vadinamoj opoziciniai pusėj. Ir aš tai labai sveikinu šitą judesį. Ir matant sujudimą tiek konservatorių, tiek socdemų, tiek liberalų stovyklose, manau, kad žingsnis yra labai lauktas, teisingas ir labai sveikintinas. Tai aš turbūt Gintarui paantrinsiu. Vienareikšmiai galima pasakyti, kad rinkimai po šito sprendimo taps įdomesni, intrigos bus daugiau. Na, aš taip bent jau tikiuosi. Tai mažiau kandidatų visada intrigos yra daugiau, kaip pasakyti.
Dabar Gintarai pats sakė, kad dvaro politologai, tai aš ne tai, kad paprieštaraučiau, bet pasakyčiau, kad ne tik dvaro politologai kritiškai šitą žingsnį įvertino. Mes matėm pakankamai neigiamų atsiliepimų ir iš stovyklos, kuri na, ir palaikė, ir, kaip deklaruoja, dar dabar palaiko Igno Vėgėlės kandidatūrą, nepaisant to sprendimo. Bet buvo tokie pakankamai kritiški pasisakymai. Ir mes paprastai laikomės taisyklės nekomentuoti įvykio nepraėjus daugiau kaip 72 valandom, tai aš manau, kad šitas įvykis yra tas įvykis, dėl kurio mes galėsim daryti toliau siekiančias išvadas praėjus kur kas ilgesniam laikui negu 72 valandos. Pagyvensim ir pamatysim, kaip šitie reikalai klostysis. Aš ne tai, kad galvoju, aš tiesiog nuogastauju, kad nenutiktų taip, jog Ignas Vėgėlė ištirps valstiečių žaliųjų sąjungos tame fone, jisai taps kaip ir tos politinės jėgos veido. Aš labai linkiu Ignui išlaikyti tą nepriklausomumą, išlaikyti savo toliau tą tvirtą stuburą ir nepaskesti, netapti tiesiog, pasikartosiu, valstiečių žaliųjų sąjungos, na, tokiu, kaip čia pasakyti, vedliu, veidu ir kaip ir šitos, tik tai tos politinės jėgos kandidatu į prezidentus. Man atvirai pasakius vienas dalykas šiek tiek nepatiko, aš atvirai pasakysiu, kas man nepatiko, nes kiek anksčiau paramą Ignui išsakė ir kitos politinės organizacijos, ne tokios ryškios, mūsų valstybės politinėje padangėje, tai ir Gražulio vadovaujama partija, jeigu neklystų, ir Puidoko naujai suburta Krikščionių demokratų sąjunga. Ir kas man nepatiko būtent tai, kad Ignas, na bent jau viešai mes matėme, pristatė mums susitikimą su Aurelijum Veryga, tik tai su juo. Reiškia, va tokių susitikimų, taip, Ignas, aš pamenu, tikrai padėkojo politiniam jėgom, mano paminėtum politiniam jėgom, kurios Igna paremė, bet bent jau viešai nemačiau, kad jis būtų susitikęs ir pristatęs savo susitikimą su mano paminėtų partijų vadovais. Tai taip kaip ir toks truputėlį nuvertinimas tų politinių jėgų, iškeliant, va parodant būtent valstiečių žaliųjų sąjungos tą tokią jam svarbę be abejo paramą, bet taip, jeigu taip jau taktiškai grinai, teisingai pasielgus, manau, reikėjo analogiškai padaryti ir su kitom politinėm jėgom. Tai va, aš tikrai nenusivylęs esu šituo sprendimu, daug kas čia lygino, kaip čia dabar taip išeina antivakseris sudarė sąjungą su vakseriu, iškiek, kas yra visiškas absurdas, nes pirmiausia, aišku, čia Ignas pats už save turėtų pasakyti, aš kaip savęs nelaikau antivakseriu. Tai ir Ignas, manau, savęs nelaiko antivakserių, mes gi nesame prieš skiepus kaip tokius, ar ne? Ar Gintaras į mane taip žiūri, tarytinai sako, ką aš čia dabar šneka. Ne, aš pats turiu geltonas pasakas, kurį tikrai mažai kas turi. Tai... Taip, tai va tik tai tas lipdomos etiketės, ar ne? Mes tikrai nesam antivakseriai, tai čia nelaikau tai kaip antivaksero sąjungos su vakseriu. Be abejo, Veryga priėmė daug sprendimų, su kuriais aš nesutinku. Kaip ir ne visais klausimais aš sutariu su Ignu. Ta prasme, ne visiems klausimams pritariu, taip 100% idealiai tai, ką kalba Ignas. Bet tai nereiškia, kad aš nematau galimybės, sakykime, na, ne tai, kad galimybės, bet aš matau potencialą žmoguje kalbėtis, klausyti, išgirsti argumentus, diskutuoti, ieškoti bendrų sprendimų, ko aš nematau pas kitus kandidatus, nenoriu čia dabar pavardžių minėti. Visi suprato. Taip, aš baigiau. Aš dar tik tai noriu, sakykim, ne tai, kad paprieštarautau, bet vieną momentą paryškint, kad mes supraskim vieną dalyką, kad Ignas Vėgėlė, jisai nenuėjo į valstiečių žaliųjų partiją. Šitas susitarimas yra pasiektas tik apie tai, kas vyksta su prezidento rinkimais. Ir iki Seimo rinkimų, ar ten iki Europarlamento rinkimų, dar yra labai ilgas laiko tarpas, ir šitas susitarimas, jisai galioja tik tai prezidento rinkimams. Kas automatiškai gerokai padidina šansus Ignui Vėgėlei patekti į antrą rinkimų turą. Ir kas savo ruoštų padidina jo galimybės užimti prezidento postą.
Nes mes puikiai pamename praeitus rinkimus, tai na, būkim sąžiningi ir supraskim, kad Gitanas Nausėda tikrai nesurinko tų 66% balsų. Tai buvo balsavimas ne už Gitaną Nausėdą, o prieš Ingridą Šimonytę. Kas galėtų paneigti anot patriarcho visatos valdovo, kad dabar nebus žmonių kažkoks tai kiekis, kuris balsuos prieš Gitaną Nausėdą. Už Ukrainos vėliavos tą bučiavimą, už tos neryštingus veiksmus šeimų maršo metu, už jo veiklą dabar vat, toj karo psichozai dalyvaujant. Aš tai pavyzdžiui manau, kad nu, mums visiems, jeigu taip galima sakyti, nesisteminiam, šitas žingsnis turi suteikti daug vilčių. Mano lėjo. Be... Na, dabar jau to. Dabar jau to. Didžioji politika prasideda. Aišku, visi labai nori jungtis prie stipresnių. Manau, kad Ignas Vėgėlė pamatė, kad tos mažosios partijos opozicinės, dar kurios vadinasi Krikščionių sąjunga ir Krikščionų demokratų partija Puidoko, kad jos yra per mažos, kad kažkokia tai galėtų padaryti įtaką didžiojo politiko. Nes jeigu eini laimėti, tu turi vis tiek ieškoti sąjungų su stipriausiais. Tai buvo Veryga nuo valstiečių. Tai jisai atsisakė, nu, užleido Ignui, kaip ir ne tai, kad savo vietą, bet atsisakė kandidatuoti ir paremė. Jeigu tai padarytų dar ir Žemaitaitis, ir Mazuronis iš darbo partijos, tada tai būtų tikrai labai labai stipru. Kol kas tai yra tik tai viena dalelė, nes turime Lietuvoje daug partijų. Ką reiškia partija, susakęs? Tai yra part of something, kažko tai dalis. Ir tai yra nedidelis pirago gabalas. Tai bėda gali būti ta, kad kai tu nueini su viena partija, visos kitos partijos tampa tavo jau konkurentais. Tai žinau iš vidaus, iš įvairių mažesnių organizacijų, kad tikrai buvo žmonės supykę, kurie ir rinko parašus už Igną Vėgėlę. Ir kai jisai padarė šitą tokį kibrokštą daugam, daug kas nežinojo, kad bus išviešintas toks sprendimas. Tai žmonės tikrai supyko ir pats Ignas Vėgėlė irgi buvo taip truputį išsigandęs, kad nuo jo daug kas nusisuks. Tai bet manau, kad turės jisai savyje tokios ir stiprybės ir diplomatiškumo su tom visom kitom partijom sustarti, kad neprarasti jų palaikymo. Tai žiūrėsim, čia dar laiko liko, kiek čia, nepilni 2 mėnesiai. Jo, nepilni, ne. Mėnė, teisingai, mėno ir savaitė. Tai 5 savaitės nėra daug, tai čia reikės jam daug apvažiuoti, daug rankų paspausti ir daug susitarimų padaryti, nes kitaip, nu, nieko gero. Ne, bet Viktorai, žiūrėk, o ką turėjo Ignas, jisai turėjo atmesti valstiečių paramą, jisai pasakyti, kad ne, aš nepriimu jų paramos, nes Veryga ten priiminėjo pandemijos metu kažkokius tai ne visai teisingus sprendimus. Jokiu būdu ne dėl to. Ar dėl to, kad ten Karbauskis kažkoks yra? Jokiu būdu ne dėl to, bet tai turėjo būti labiau iškomunikuota kitoms jėgom, pasikalbėta prieš priimant šitas sprendimas su daugiau partijų, kad būtų rimtesnė koalicija. Sakau, bijau, kad nu, netaptų. Būtent, kaip tu minėjai. Jo, čia. Taip, ir mano pažįstamų, kurie dalyvauja toje politikoje. Bet palaukit, kai socdemai nekėlė savo kandidato, tai yra partija, kuri šiai dienai pirmauja reitinguose, ir pareiškia paramą Nausėdai, niekas tokių klausimų nekėlė. Čia visai kitas atvejis. Tai atvejis kitas, bet į logiką yra ta pati. Politika yra pragmatiškas dalykas. Ir ten visi skaičiuoja skaičius. Tai jeigu tu susijungus 2 aritmetinės daugumos ir negausi, nes kažkiek balsų nubirės ir nuo tos pusės, galutiniam rezultate vis tiek balsų bus daugiau, negu eitų 2 atskiri kandidatai. Aš tai pritariu 100%, kad Verygos žingsnis yra labai politiškai kietas, o Igno, aš sakyčiau, kadangi naujokas politikoje, galėjo geresnę komunikaciją ir ištransliavimą padaryti šito dalyko. Kitas momentas, tai mes vėlgi netmeskim čia ir politinio turgaus epizodo, kadangi Aurelijus Veryga mainais
į atsisakymą prezidento posto, siekio eiti prezidentus, gavo pirmą vietą sąraše į Europarlamentą, kas, žinant partijos reitingus, garantuotai išneša į Briuselį. Visiškai be problemų jisai išeis į tą Briuselį ir daug ramiau gyvens negu tas, kuris taip. Bus išrinktas prezidentu, taip. Kurį kals visi prie kryžiaus, ką jis bedarytų, jeigu jis nebus Šimonytė, Žalimas arba daugiau nieko. Tai aš manau, kad įvertinant visą tai, ką mes va dabar kalbam, tai laimėjo abi pusės. Ir tai yra pirmas žingsnis į kalbant apie kažkokius tai opozicinių jėgų, tikrų opozicinių jėgų, apsijungimus. Kitas dalykas, atsiprašau, mes neturim pamiršti, kad valstiečiai žalieji turi karčią patirtį su Saulium Skverneliu, kurį jie patys užsiaugino žvaigždę, ta žvaigždė išnešė juos į rinkimų laimėtojus, kas vėliau atsitiko, mes visi žinom. Nes mes puikiai prisimenam, lygiai tas pats atsitiko su Valinsko partija, kuri buvo suskaldyta, lygiai tas pats atsitiko su Darbo partija, kažkada lygiai tas atsitiko pats su Paulausko partija. Čia yra normali Lietuvos politika. Jo, nes net nesitikėjo valstiečiai, kad 16 metų rinkimuose turės tiek mandatų. Tai jėmė beleką nuo gatvės, visus džiugelius, ta mūsų šakalienė per valstiečius atėjo. Tai daug zbrodo ten atsirado Seime būtent dėl to, kad nebuvo... Būtent, nu, tai čia yra tokia skaudi tiesa, nes kad turėti virš 40 rimtų žmonių, su kuriais tu gali eiti į valdžią ir tave tikrai daug kas parduos, kai ypač tokios intrigos ir laimėjo ne tie, kurie reikia. Tokia pakankamai nauja. Tai žinai, lygiai tokia pati situacija buvo tada, kai vyko pirmalaikiai rinkimai Lietuvoje pirmą kartą istorijoje ir man amžinatilsi Brazauskas, tos partijos pirmininkas ir tuometinis premjeras pasakojo, kad jie laimėjo Seime daugiau vietų, negu sąraše turėjo žmonių. Ir buvo tada atsitiko kitas dalykas, ką taip pat jisai pasakojo, kad šita frakcija buvo nevaldoma. Kadangi tai yra tiek žmonių, kad yra tiek skirtingų interesų, kad jų tiesiog neįmanoma į bendrą vektorių sustatyti. Ką tai reiškia, tai ko gero reiktų mažinti ar Seimo narių skaičių. Čia senai akivaizdu, kad reikia mažinti, todėl kad šitas Seimo narių skaičius buvo proporcingas Lietuvos gyventojų skaičiui. Ir dabar mes matom, kaip yra pjaustomos apygardos rinkiminės. Ir vėlgi mes suprantam, kodėl tas yra daroma, kad ten neišrinktų Širvintose Pinskuvienės, ar ten dar kažko neišrinktų. Nu, tai šitie dalykai visi matomi, bet apie Seimo narių skaičių praktiškai, nu, jeigu net trečdaliu, tai ketvirtadaliu sumažėjus Lietuvos gyventojų niekas nekalba. Būtų produktyvesnis darbas, nes gal... Ne, nu tai tada tūkstantį padarom, bus daug sunkiau nupirkti, tada žinai. Kaip išrinkęs, ja, jeigu nesarašiniai, tai taip gali ir pusė. Tai va, o dar vienas įvykis, kuris man šią savaitę užkliuvo Lietuvoj, tai, nu, aš jau galvojau, daug kartų galvojau, kad dugnas Lietuvos politikų yra pramuštas. Ne kartą taip galvosiu. Jo, aš matau, kad jau čia tikrai, čia yra permanentinė būsena galvoti, kad dugnas pramuštas. Tai šią savaitę, na, kas kitas, jeigu ne konservatoriai, sugalvojo naują bairį, tai pakeist kelio ženklus Lietuvoje egzistuojančius. Nes atseit jie netitinka europinių standartų. Tai jie... Nu, tai čia taip, tai jau čia iš vis yra blogai ir vienas iš motyvų buvo, kad tos šalies piliečiai, jeigu jie važiuos per Lietuvą, kas jiems yra uždrausta, kad jie suprastų, kad jie ne namuose. Nu, nežinau, logika net laikanti jokios kritikos ir aš vakar klausiau vieną apžvalgininką ir po to pasitikrinau, tai tarkim skirtumas yra toks, kur yra kelio ženklas miško žvėris, tai mūsų variantė šiai dieną yra stirna, o suomių variantė yra briedis. Ir dėl to... Kiaušės briedis. Ne, tai stirna ir briedis ne tik skiriasi, žinai, kiaušiais. Nes... tai yra šiek tiek skirtingi gyvūnai, žinai. Ir momentas yra toks, kad niekas nesako, kiek tai kainuos. Tai aš pasidomėjau, vieno kelio ženklo pagaminimas kainuoja apie 200 eurų.
O vien respublikinės reikšmės keliuose, neskaitant vietinių kelių ir miestų, yra 250 tūkstančių ženklų. Tai atlikus nesudėtingus aritmetinius veiksmus gaunasi nei daug, nei mažai 50 milijonų. Tai čia vien pagamybė. 50? Keisti. Ne, čia tik gamyba, taip, čia tik gamyba. 50, taip. Ne, ne, nu pusę milijardų. Tai. Ne, tai palauk, tam yra energetika. Kad vokt milijardus yra energetika. Paskaičiuokim, kiek kainavo Vilniuje nuimti ir uždėti siaurintoj, praplatintoj gatvėj. Ir tada matematika pasikeis. Kainavo, jo, taip. Matematika pasikeis. Tai, eksponentiškai. Žinai, kai vieno būgnų muša konservatoriai, kad liko mėnesiai, savaitės, valandos, minutės ir sekundės iki to, kai čia rusų tankai pas mus važinės. Tai va, Lukašenka pasakoja, kad lietuviai kasa prieš tankinis griovius, o kitų būgnų Seimo konservatoriai sprendžia va tokias problemas. Nu, nu bet va, įvažiavę ir nesusigaudys, kur važiuoti, ženklai skirsis. Čia gera mintis. Atvažiuoja tankistas, jis briedis. Ką dabar daryti? Turėjo būti stirna, ne? Mane vis tiek labiausiai toje temoje nustebino. Motyvas, Gintarai pasakė, netitinka standartų, bet aš kitą motyvą skaičiau. Vakarietiškų standartų. Bet dar tas motyvas dar buvo pastiprintas kitu argumentu. Tai yra tai, kad reiškia, dabar visas demokratinis pasaulis kovoja su to blogiu Rusijoje, ar ne? Su kuriuo blogiu? Nu, su tuo blogiu. Rusija pati. Su tuo blogiu rytuose. Blogis. Taip, su tuo blogiu rytuose. Rusų kalba yra blogis, rusų žmonės yra blogis. Didžiulį džiaugsmą sukėlė Krokus arenoje žuvę ten 140 žmonių. Aš mačiau pilnus džiugesio kai kurios įrašus socialiniuose tinkluose. Reikia tam, kad nukirsti visus ryšius su tuo blogiu iš rytų, reikia pakeisti mūsų ženklų tą standartą ir šriftą, kad nutraukti bet kokias sąsajas. Nu, va, tai yra Andriaus Vyšniausko konservatoriaus tokie klėdėsiai išdėstyti jo pateiktame ten berods įstatymo iškinamajame rašte. Tai daug ką pasakantis dalykas. Taip, kad čia ne pinigai, Gintarai. Tu iš karto skaičiuoji pinigus, milijonus, o čia yra vertybiniai dalykai ir tie 50 milijonų, tai čia yra kapeikos, galima tuos paukoti. Ir aš tik tai pasigėdau, ko tuose argumentuose, kad pasakyta, kad tie mūsų ženklai panašus į tuos, kurie yra Rusijoje, Baltarusijoje, bet jie ir panašus yra į tuos, kurie yra Ukrainoje. Tai kaip dabar mes, jeigu pakeisim savo ženklus kelio, tai mūsų kelio ženklai skirsis nuo tų kelio ženklų, kurie yra Ukrainoje. Dar vieną akciją rakam darom ir pakeisim Ukrainoje kelio ženklus už mūsų mokesčių mokėtojų pinigus. Nu. Tai gerusiai ir sprogdins visus karo, kai tos kelio ženklus ir nebeliks nieko. Paskui mes Ukrainos atstatymo fondai, kuriami ir ten metas ir BlackRock'ai, tai padarysim to amerikoniško tų ženklų be problemų. O Lietuva bus atsakinga už kelio ženklus Ukrainoje. Žinai, jo. Tu svarbu yra savo nišą. Taip. Tai mes taip. Čia pasitreniruosim, čia gaminsim viską ir paskui vagonai svarysim į Ukrainą. Ir dar uždirbsim. Teisybės dėlė, atsiprašau, Viktorai, reikia pasakyti, kad susisiekimo ministerija nuramino visuomenę, pasakydama, kad jūs nesijaudinkit, čia mes per 15 metų tą projektą vykdysim, tai Gintarai, tuos 50 milijonų tu dalink iš 15, būk biednas, bet teisingas. Ne, tai čia iš viso. Tai čia iš viso yra tik tai kapeik. Ai, čia 250 tūkstančių, tai BlackRock'as mokės. Neims Lietuva iš Ukrainos pinigų. Klausykit, o jūs jau pasirašėt peticiją už 4% nuo BVP? Aš tai laukiu, kol bus 10. Mėgsti apvalius skaičius, ar ne? Prieš tokią Rusijos galybę, kas yra 4%? Aš tiesiog sakyčiau, už karto 10, o gal ir 15 netgi. Nes būtų galima, yra BVP, tas PVM'as 21% ir šalia dar kokia 15 būtų. Taip, palauk, dar yra nuomonė, kad reikia didinti pelno mokestį iki 20%. Ir viskas gynybai. Ir viskas gynybai. Tai viskas teisingai. Tai nepasirašiai, kaip supratau. Ne, laukiu, kol bus daugiau, man per mažai. Tai pat sukurk, Viktorai, tą peticiją. Taip. Reikia visuomenį. Gera mintis. Jo, turbūt taryba mes išpopuliarinsim tą dalyką. Beje, atkreipkit dėmesį įmonės, kurios yra iniciatorės šitos peticijos, į pavadinimus jų.
Tai pačios, kurio darom. Įmonės, kurios, kaip pasakyt, nu, nepaslaptis, kurioje srity veikia, ką gamina ir kodėl jos taip yra suinteresuotos, kad tie 4% būtų skirti BVP. Karo pramonės įmonės, nu, jos net... Gynybos gintarai, atsiprašau, ne karo, gynybos. Negazinkit visuomenės. Gerai. Tai čia yra, atrodo jums čia tas žodelis, o kuo čia skiriasi? Gynybos. Nes karo pramoniai niekas neskirtų tų procentų, o gynybos pramoniai žmogui iš karto jau yra lengviau apsispręsti dėl to. Kaip NATO yra gynybinis alijansas, nepoliminis. Nepoliminis? Gal tu norėtum apie tai su serbais padiskutuoti? Arba sirais? Tarp kitko, va dabar galim perėti prie kitos temos. Čia prieš kelias dienas Izraelis smogė į Irano konsulatą, kuris randasi Damaske, Sirija. Per visą naują istoriją tai buvo tik antras kartas, kai buvo atakuota kažkurios šalies ambasada ar konsulatas kitoje šalyje. Tai reiškia karo paskelbimą tai šaliai, kuris yra... Tarp kitko, 1999 metais, kai NATO bombardavo Belgradą, buvo subombarduota Kinijos ambasada ir ten žuvo 3 žmonės. Tai buvo tuo metu prezidentas Bilas Klintonas, jis viešai atsiprašė kiniečių, jų šeimom ten išmokėjo milžiniškas kompensacijas ir už savo lėšas atstatė ambasadą. Ant kiek va, šitas dalykas yra tabu, kad negalima šito daryti, kai nesvarbu, ar tu ten labai stiprus, ar kaip. Izraelis, kai šitą padarė, jokio atsiprašymo, jie pareiškė, ten galėjo būti Irano grupuotės, kurie tenai tipo, yra karinės grupuotės, tai mes turim pilną teisę smogti į tokį pastatą. Tai dar kartą parodo, ant kiek vieni gali daryti, ką nori, nes jų taisyklės nereaguoja į jokius jungtinių tautų tenai deklaracijas ir rezoliucijas. Jie daro, ką nori, bet panašu, kad jie prisižais greitai. Aš tai nemanau, kad jie prisižais, todėl, kad, kaip tu sakai, jie daro, ką nori. Ir tai negana to, kad jie susprogdino ambasadą, jie šią savaitę užmušė ir kelių valstybių piliečius, gabenančius humanitarinę pagalbą. Taip, nu tai humanitarinė pagalba, tai yra lenkai, tai yra Kanados ir Amerikos pilietybė turintis asmenys, Australija. Tai jeigu šito šalis šitai prieguoja į tai, ką daro Netanyahu su savo šutve, tai aš tai nemanau, kad čia jokios reakcijos reikia tikėtis, nes prieš tai jungtinės tautos jau prieš kelias savaitės pasmerkė. Bidenas jau ten savo nuvytusių pirštų grumoja, bet jiems ten griežtai dzin viskas. Iki tam tikro laiko. Nes anksčiau viską valdė doleris ir Izraelio lobistai, kurie sėdi senate ir federaliniam ir rezerve ir visur kitur, ir tam pačiam kariniam pramoniniam kompleksui. Bet ne kartą esame kalbėję, kad auga BRICS, auga tas globalus pietus, taip vadinami, kurie vis labiau nusisuka nuo to vakarų pasaulio, iš kurio jo gaudavo ten pastatyti keli valdantieji tų šalių, gaudavo kruopų iš doleriais ir eurais ar britų svarais sterlingais, bet vis labiau ir labiau matosi, kai kas darosi ir Afrikoje. Vėl Senegale buvo išrinktas naujas prezidentas, tada senas prezidentas apsiverkė, nubėgo skūstis prancūzams, kažką darykite. Tai tas svarstyklės vis greičiau ir greičiau kyla ne vakarų naudai. Tai mes irgi priklausom vakarams. Tai kad... tu nori pasakyti, kad Emanuelio nebus sekančiam Seime? Ne, Zinger. O Makronas Lietuvos Seime yra? Legionierių paimsim, jisai toks tinkantis yra. Ir legionierių limito nėra nustatyta. Kitko, tas pats Emanuelis Makronas šiandien drąsiai sakė, kad čia vos neves savo karių, kažkaip pritilo jis dabar. Jis smarkiai pritilo. No. Galima sureaguosiu, Viktoras, ką pasakė 99-ais, kad 3 ambasados kinų ten buvo užmušti, ar ne, darbuotojai.
Tai jeigu tai būtų įvykę dabar, aš manau, atsiprašymų tai nebūtų. Atsiprašymo nebūtų užtekę amerikiečiams. Tai buvo tik tai tie, kad atsiprašymo užteko dėl to, kad tai 1999 metai buvo. Reiškia, Kinija dar nebuvo pasiekusi tokio svorio, tokios galybės, kokia jinai yra pasiekusi šiuo metu. O reaguojant į tą konvojų, kur Gintarai minėjai 7 žuvę, jeigu neklystų, reiškia, iš viso. Tai kaip jisai nori atkreipti mūsų tarybos žiūrovus į tokią detalę, kaip pas mus yra spaudoje, jis pristatomas per nelaimingą incidentą. Per nelaimingą incidentą. Įsivaizduokite, jeigu tokia būtų toks nelaimingas incidentas kitoj pasaulio vietoj, neminėsim juos, aišku, mes visi žinom kur. Jeigu jis būtų įvykęs, kaip tada būtų šitas nelaimingas, kabutėse, incidentas pristatytas. Tai va, tai ką Viktorija ir sakė, kas vieniem yra, kas leidžiama Jupiteriui, tas neleidžiama jaučiai. Bet politiniai lyderiai vakarų šalių akivaizdžiai degraduoja. Koks ten būtų buvęs tas Bilas Klintonas ir su savo Levinskis skandalais ir su savo praeitim ten, su kokaino gabenimu iš Kolumbijos ir kitais reikalais. Tai, bet vis tiek tarptautiniai erdvėje, nu visi tuo metu, ne visi, nu dauguma gerbė Ameriką. Vis tiek didinga šalis, turtinga šalis. Pažiūrėkim dabar į Bideną ir jo tos vis Blinkenus ir, pavyzdžiui, Kirby paklausė žurnalistai. Ką jūs manote apie tą subombarduotą konvojų ir sako, čia nebuvo pažeista tarptautinė teisė? Sako, ne, mes stebim, sako, nuo pat spalio 6 dienos mes stebim visus tos įvykius. Nei karto Izraelis nepažeidė tarptautinės teisės. Ir vat meluoja akivaizdžiai visiems akis ir jiems nieko už tai nebūna. Tai tos pačios jungtinės tautos. Jeigu Viktorai minėjo, kad ar Gintaras, nu mes aptarėm Vilkų taryboje, jungtinių tautų, kiek rezoliucijų yra priimta dėl pasmerkimo Izraelio veiksmų, atskirų, reiškia, tų incidentų, pavadinkime jos taip. Tai ką sako oponentai, tai sako, tai jungtinės tautos jau yra atgyvena. Ką čia mes kreipiam dėmesį į tas jungtinės tautas? Bet kai tos pačios jungtinės tautos priima rezoliuciją dėl kitos valstybės, neminėsim kokios, visi mes jie žinom, visi iš karto bado pirštais, va, jungtinės tautos pasmerkė agresoriaus veiksmus. Tai vat jums ir... Jie, kai atstatinėjo ambasadą, aš esu įsitikinęs per savo fondus atstatinėjo, taip pat teigia, kaip kabo atstatinėjo po žemės drebėjimo, ten labai įspūdingai Haiti atstatinėjo, kuriam nuėjo 5% iš surinktų sumų. Tuo metu dar nebuvo taip įsigalėję Clintono fondai. Bet Haiti, tai ten... Ne, tai čia jau po čia buvo 2010 metai, jau Clintonas nebebuvo prezidentas, kai tapo Hillary Clinton, jo žmona, tenai Secretary of State, tada Clintonas ten per savo senas įtakas surinko ten pinigus į savo fondą iš šeichų, iš kiniečių, iš tų pačių rusų. Ir ten 50% tik nuėjo Haiti, visi kiti kažkur dingo. Ten milijardinės aferas pas jos buvo, bet paskui, kas bando tas aferas viešinti, pasikirant durų rankenų, nusišauna save į pakaušį, prisiriša prie medžio, nu vienu žodžiu. Labai, labai įdomi ta šeiminėlė su savo praeitim ir dabartim. Dar praeitą savaitę įvyko toks įvykis, kad baigėsi Ukrainos prezidento galiojimo terminas berods kovo 30 dieną. Ar kur nors apie tai matėt ir girdėjot? Ar ne balandžio pirmą baigėsi? Ne, kovo 30. Balandžio pirmą tai yra politikų profesinė šventė. Balandžio pirmą prasidėjo nauja kadencija. Taip. Ukrainos prezidento. Taip, dėl su Žalimu pasikonsultavo, kaip prasitęsti. Kiek žinau, dar nesibaigė, jau oficialiai ten pagal konstituciją gal baigėsi, kai turėtų po mėnesio, ar kada prisiekti naujai išrinkti. Nu, ten galbūt dar kažkokie ten niuansai yra, bet esmė suprantu, Gintarai, ką nori paklausti. Ir dėl to, kad čia kritikuojam jo, kad vienoje valstybėje rinkimai buvo kabutėse rinkimai prezidento, o kitoje valstybėje galima iš viso rinkimų neorganizuoti. O ką mes organizuoti, jeigu pagal apklausas ir taip puikiai yra kotiruojama šitas prezidentas. Taupykim pinigus, Gintarai, ir ne, tu pinigus. Kelio ženklam reikės sutaupyti. Tai irgi unikalus toksai atvejis.
Bet žinai, ta politika iš tikrųjų jinai darosi labai atgrasi, todėl kad mes matom mum atvirai, vat, kaip tu sakei, Kirby žiūri į akis, mums meluoja ir jisai žino, kad jis meluoja ir mes žinom, kad jis meluoja, bet visi turi apsimest, kad jo, čia viskas gerai. Ir man, pavyzdžiui, šią savaitę buvo labai įdomus toksai pastebėjimas, kad mano iš tam tikrų lietuviškų serialų žinomas aktorius Žilvinas Stratas pareiškė, kad jis eina į politiką. Tai mano pirma reakcija buvo tokia, žinai, normali nuostaba. O paskui aš pagalvojau, kad gal iš tikrųjų atėjo laikas pakeistos Seimo kandis, kurie ten sėdi nuo pirmos kadencijos. Taigi ten yra amžini Seimo nariai. Zingeris, Sysas, Razma. Nu, kiek galima? Kiek galima sėdėti tam Seime? Tai vat tokius jaunus iniciatyvių žmonės, mačiusius pasaulio, ten aišku, jo biografijoje bus labai juoda dėmė, kad jisai turėjo žmoną Rusę, tai čia jau praktiškai yra mirties nuosprendis, bet aš labai norėčiau, kad šitas žingsnis patrauktų paskui save kitus kažkokius jaunus iniciatyvius žmonės. Gintarai, aš supratau tavo kvietimą. Jisai čia mums vilkų tarybai kviečia viešai, viešai, aš išduosiu paslaptį, aš išverčiu tą Ezopo kalbą į lietuvių, reiškia, kad, nu tai jeigu toks jau kvietimas ir viešai. Ne, čia ne kvietimas, čia toks, žinai, pastebėjimas, kad, nu, pažiūrėk, mes renkam ir renkam tos pačius. Žinutė mūsų žiūrovams yra, kai mes jau ruošiamės eikį, ar negint, norintis aukuotis. Ir kas baisiausiai, žinai, kad tas visas dumblas į Seimą pakliūna per sąrašus. Nes, pavyzdžiui, vienmandatininkai, nu, yra tikrai asmenybių tam Seime, tegul mūsų politinės pažiūros veis ir nesutampa, bet va tas visas rankas kilnojant iš šlamštas, jisai ateina sąrašais. Ir amžinai tie patys. Ir gerės to, gerės. Ir visą laiką labai svarbus įstatymus prastume kokie 72, 74 Taip. Dalyvavę tuo metu. Vėlai vakare. Jo, kai prieš šventes įvairias ir kai niekas nesitikė, kad bus iškeltas toksai balsavimo klausimas. Ta, tarp kitko, su Žilvinu Tratu dar toksai Kęstutis Juočeris, jaunas teisininkas, kuris irgi buvo labai garsus tais pandemijos metais ir su visais galimybių pasais, jis ten įkūrė studentų tokią sąjungą tarptautinę, tarp kitko, kurie būtent priešinosi visiems tiem galimybių pasam ir privartiniam tiem skiepam. Tai tikrai va tokių jaunų žmonių, išsilavinusių, matančių, kaip veikia tas pasaulis, matančių netiesą, nebijančių pasakyti, kaip yra iš tikrųjų, tikrai labai reikia mūsų politikų. Jo, su Žilvinu čia susirašinėjau prieš porą vakarų, tai sako, bent pakomentuokite, jau galit, nes žiauriai ribojamas laida likusi, sako, labai mažai. Normalu, tai visiems jo, gerai, kaip yra dabar. Taip, taip. Tiems, kuriems gerai, tiems jie nori, kad būtų gerai ir toliau. Kad nesikeistų nieks. Tai ir tas Seimo narių skaičiaus nemažinimas, ir tas amžinai tie patys sąrašai, ten yra iliuzija sukurta reitingavimo, bet aš puikiai žinau, kaip tie reitingavimai vyksta. Ten praktiškai neįmanoma patikrinti reitingo balsų skaičiaus, nes ten reikia knistis po visos Lietuvos visus biuletėlius. Tai ten tai plius minus paima, patvarko ir... Nu, tai va, tik į Seimo rinkimų dar liko pusmetis, ane, beveik, ar mažiau jau gal, spalio mėnesį, tai mažiau šiek tiek. Bet būtų gerai, kad tokių iniciatyvių žmonių atsirastų daugiau. Galbūt jie pritrauktų naujus balsuotojus. Tai va, tai būtų gerai, bet vėlgi matom, kad daugybė tų opozicinių partijėlių eina atskirai į Europarlamentą. Bet kai gal vėl gaus per kepurę, gal supras, kad nu, pavieniui nieko nepadarysi vis tiek. Patinka, nepatinka, vis tiek yra bendras tikslas. Niekada nesutap 100% tos ir ideologinės, ir politinės pažiūros, ir religinės tos pačios. Tai svarbu, kad tik politikos esmė. Jo, tai politika, nu yra, mes nekartą kalbėjom, tai mafijos struktūrų kovos. Tai tu irgi turi tapti stiprus. Tai turi iš pradžių kad nukalti priešą, tu turi susivienio, paskui jau ten aiškinkis, kaip ten kas ką dalinsi. Taip yra, nu, toks pasaulis. Beje, pasakė apie mafinės struktūras, tai aš prisiminiau, kad šią savaitę kažkur šmėkštelio žinutė, kad Piotras Porošenka ruošiasi dalyvauti Ukrainos prezidento rinkimuose. Taip. Kuriuose, jie nėra. Nu, tai kažkada vis tiek bus po kokių 5 metų.
Aš gal sureaguoti dėl tos, reiškia, dėl mūsų rinkimų sistemos ir dėl partijų gausos, tas posakis, ar ne du lietuviai, trys partijos, bet ta situacija yra ne dėl to, nu kaip pasakyti, viena iš priežasčių, gal taip pasakysiu, viena iš priežasčių, kodėl yra tų partijų pas mus tiek daug ir yra rinkimų sistema, kuri yra. Yra dalis renkama vienmandatininkai, dalis renkama pagal sąrašus. Ir kai renkama yra pagal sąrašus, tada yra sakoma, kad tokia rinkimų sistema jinai atstovauja didesnį ratą rinkėjų, didesnį nuomonių, reiškia, yra įvairovė atspindima tokiu atveju Seime, nes įgyja galimybę patekti pagal tą sąrašą į Seimą ir partijos surinkusios. Gintarai, prašau, išklausyti. Apie konstituciją bus? Bus ir apie konstituciją, tai čia ir apie konstituciją ir yra kalba. O jungtinėse valstijose, kodėl yra dvi tik tai partijos, respublikonų ir demokratų, būtent dėl to, kad rinkimų sistema yra kita, ten nėra renkama pagal sąrašus. Ir tada tos politinės jėgos, jos natūraliai turi ieškoti sąlyčio taškų, burtis į vieną didesnę kažkokią tai jėgą, ir ieškoti tarpusavėje kompromisų. O dabar vat, atsiranda tokia landelė su, nu, vat, patekti į Seimą, reiškia, tą, praėjus tą 5% kartelę. Ir mažom partijom. Gerai, aš tada turiu klausimą visiems. Vat mūsų čia yra metinė laida, 50-oje, ne? Jūs galėtumėt įvardinti, pavyzdžiui, per tuos metus, vat, kiekvienas, koks svarbiausias įvykis įvyko, apie ką mes esam kalbėję savo laidose? Vieną. O, geras klausimas. Viskas prasidėjo nuo pandemijos, nuo COVID-o. Bet aišku, jau buvo prie... Jau jis buvo pasibaigęs. Tai subūrė. Koks tas įvykis? Šitie metai atrodo kaip dabar greitai praeina, bet iš kitos pusės, kai pradedi galvoti, tiek daug visko per tuos metus buvo, kad taip greitai paklausus Gintarai, sunku yra išskirti tą vieną. Ir niekas intuityviai neteina. Nu, bet intuityviai, kad taip iš karto paimti ir dėti ant stalo leptelti neteina. Taigi mes alų gersim po laidos, ne? Bet... Tarp ir šita mintis šiek tiek blaško, tik bėda, kad jau... Nebevartoju, bet viskas yra gerai, tai tik tai pliusai vien tik tai. Aš tai pavyzdžiui gerai, nu aš kadangi, žinai, kaip mes vaikystėje sakydavom, kas išmano, tas ir gano. Tai man, pavyzdžiui, vis tiek svarbiausias įvykis Lietuvoje per tuos metus tai buvo tas NATO summitas. Todėl, kad į tokią mažą šalį kaip Lietuva, plius kur yra ten absoliutus vienos kitos valstybės vasalatas, kad suvažiuotų šitiek užsienio valstybių vadovų, nu, aš manau, kad greitai taip nebus, kad neminėsiu pavardėm, bet žmonės galimybę pabučiuot Amerikos prezidento padangom nuvažinėtą asfaltą, greitai turbūt Lietuvoje tokios galimybės neturės. Čia ta psichiatra. Nu, pacientą. Aš manyčiau, mes tikrai per tas praeitas 49 laidas palietėm tikrai labai daug temų ir tokių gan prieštaringai vertinamų temų, toj sisteminė žiniasklaida ar tam pseudo elite mūsų. Ir aš manau, kas vat, vyksta vis didesnių tempų, vis įgauna didesnį pagreitį, tai vat, tos woke ideologijos išsigimimas ir vis daugiau žmonių nuo to nusisukimas. Tai sudaro ir visi LGBT, ir žaliasis kursas, ir ta migrantų politika, ir tas sunaikinti Rusiją tenai įvairiais būdais neprileisti. Tenai į olimpiadą, tarp kitko, girdėjot, ką Vavanas ir Lexusas padarė? Vėl tie pranksteriai. Tai vėl žygį pagavo? Ne, paskambino olimpinio komiteto pirmininkui, apsimetė, kad skambina iš Afrikos kažkokios, tai kad čia paklausti, kaip čia viskas, kaip čia bus, ir paklausė, o kaip sako, ar leisi tos rusų sportininkus, kurie viešai palaiko Putino ir Putino režimą. Sako, žinokit, atsako pirmininkas olimpinio komiteto, žinokit, mes turime visą struktūrą sukūrę, kur tikrina kiekvieną Rusijos sportinio, kur žada dalyvauti olimpinėse žaidynėse, socialią erdvę stebime, ukrainiečiai mums padeda, irgi stebi ir mums siunčia pastoviai, jeigu kas nors tik tai kažką pasako tenai
prieš karą, tai yra už karą Rusijos pusėje, ar ten pasveikina Putiną, kad laimėjo rinkimus, iš karto nebus įleisti olimpinės žaidynės. Va, tai, va, čia aš norėčiau pagirti mūsų valdžią, ne? Jie šitą klausimą įsprendė kur kas ekonomiškiau ir paprasčiau. Užtenka tiesiog paklausti, kieno Krymas, ir tu iš karto žinai, žmogus juodas ar baltas, ne? O čia kažkokias kūrė struktūras, blemba, ten tikrina socialinius tinklus. Tai tu įsivaizduoji, kiek žmonių čiulpia iš to spenio, iš tų, kuriom finansuojamas tos struktūros. Kiekvieną sekmadienį rašo, ypač LRT, kiekvieną sekmadienį pastebėjau, rašo, kokia baisi buvo Tarybų sąjunga, kokia ten buvo nomenklatūra didelė, kokie ten nu, buvo žmonės, tipo, nedirbo tenai, o tik tai ten gerdavo ir vien. Pažiūrėkime, ką pavirto visa ta Europos sąjunga, visos tos tarptautinės organizacijos. Ten susirinkę bizdelnikai, biesdariai, baigė ten visokius socialinius mokslus ir gauna pinigus ne už ką, vat, nieko nekuriantis, jokios pridėtinės vertės. Ir nomenklatūros dabar jau Europos Sąjungos ir tų vakarietiškų struktūrų auga kaip burbulas. Nu, tai kas atsitiko Tarybų Sąjungai, jinai subirėjo. Subirės ir visos šitos organizacijos ir visos tos biurokratinės. Nu taip, nu tai visiškai. Tai vat iš ko juokiasi, tai tuo patys tampa. Ir kokį tai akivaizdė. Tai imperijos, jos galitų ją vadinti kaip nori, nes tiek yra imperija. Jų visų pabaiga nuo Romos imperijos yra vienoda. Ir čia, žinai, kaip mano draugai nekorektiškai sako, tu gamtos nu, neapgausi tarp. Ir istorijos. Ir istorijos, taip. Na, tai tokio atveju Rusijos imperija kažkada subirės, ar ne? Ar Rusija ne imperija? Tai vat vėlgi čia oponentai pasakytų, aha, gerai, tai reiškia, Rusijos imperija subirės, ko ir siekia iš tikrųjų. Tas vakarų demokratinis pasaulis. O kalbant apie tarptautinį olimpinį komitetą, norėjau pasakyti vieną pastabėlę. Tai aš nežinau, kodėl jie ten gaudo, klausosi, kas ką šneka, kalbu apie Rusijos. Aš socialiniuose tinkluose matau, vis pranešimai eina iš Rusijos ten irklavimo federacija, fechtavimo federacija. Sportininkai sako, mes nedalyvausim. Tai panašu į tai, kad patys rusai, rusų sportininkai priėmė yra sprendimą nedalyvauti šitose olimpinėse žaidynėse. Nelabai ką tarptautiniam komitetui, nelabai ką bus tenai blokuoti, nes paprasčiausiai niekas pas juos neatvažiuos. Nu, aišku, atsiras tokių, kurie sutiks dalyvauti po to neutralią vėliavą. Rusijos pilietybę turinčių, turiu omeny, sportininkų. Socialiniai erdvėjai ieško, man tas labiausiai. Tai pas mus buvo, Robertai, savo laiku buvo tas, koks patrulis buvo? Vat policija, tada internete virtualus patrulis, bet jisai... Nors vieną virtualų nusikaltelį, kurį pagavo virtualus patrulis ir skyrė virtualią bausmę. Jisai buvo ten pasirodę savaitę laiko turbūt, bet tiek, kiek buvo gyva ta žinutė policijos departamento apie tą virtualų patrulį, tiek jisai egzistavo, praėjo. Savaitę laiko visi miršo, pamiršo. Nors mes, aišku, ne viską žinom, tai mūsų gal negaudo, nes mes jokio nusikaltimo nedarom. Mes... Virtualus patrulis labai panašus į tą, kur buvo akylas, kur pranešti, jeigu pamatai kokią fūrą su rusiškais numeriais. O čia ir tokia akcija buvo. Tai buvo Jakelaičio akylas, kur galėjai pranešti tokią suspicious activity, angliškai kaip lietuviškai. Jo, jeigu ten kas nors atvažiuoja su kokius... Amerika pramušė tave, ne? Jo. ten buvo, ten gali kad pranešti internetinę puslapį ir ten kaip į komentarus eina. Ten važiuoja prie pagėgių, važiuoja kažkokia fūrė su Z ženklu, su rusiškais numeriais, slėpkitės visi. Iki tokio lygio. Ožiai.lt Žinai, vienas iš nedaugelio kartų, kai mane tėtis nubaudė fizinę bausmę, už ką dabar gautų baudžiamą į kodeksą, tai buvo tai, kad aš paskundžiau klasės draugą. Tai pavyzdžiui, skundimas pas mus yra labai toleruojamas, ne? Ir pas mus tai vadinama pilietiškumas. Kaimynus kūstelė. Ne, aš jau kaimynus kūstelė. Aš sakiau apie Zaraidą. Aš galvojau, kad tu gal namuose su peiliu ant užuolaidų Zoro padarėš. Nepatikėsi, aš to filmo nematęs. Nu va, ten Katarina Zeta Jones vaidina graži moterį.
Kuriai versijai? Žinok, mano metos jau visos moteris gražios. Tai ką? Tai ką, vilkai, žiūrėkit, mūsų, kadangi tai yra jubilienė laida, jinai nesigavo taip, kaip mes norėjom, bet vis tiek mes susirinkom į vieną krūvą, ne? Tai, taip, kadangi... Pasipošėm vilkai, jis taip, ne, dar kartą priminkė, padėkokim Narnėlėjai, pasidalinsim aprašymę nuorodą, kur galima bus įsigyti šitų tikrai malonių, puikių džemperių. Ir aš tai galvoju, kadangi mes sveikinimų priimti negalim, dėl suprantamų priežasčių, ir mes po to eisim pasisveikinti vienas kitą, tai gal pabaigai laidos po vieną palinkėjimą mūsų žiūrovams. Vat per sekančias 50 laidų, kas truks maždaug vėl apie metus, ko mes galim palinkėti savo auditorijai, vis augančiai. Apie patiktukus pamiršai pasakyti. Pamiršau pasakyti. Tai pirmininkas nesupirmininkavo tinkamu laiku, nedavė man signalą, dėl to pamiršau pasakyti. Bet... Ai, taip. Palinkėčiau išlikti visiems, ar tapti, jeigu nėra žingeidžiais, kad ir kokiam amžiui ir nepasitikėti niekuo. Net ir mumis. Tikrinti informaciją, ne tą, kurią mes pateikėm. Mano palinkėjimą pavogiai. Dėl to pirmas ir sakiau. Ne, tai vienareikšmiškai ieškokite tiesos. Ir, iš paskui baltų trišio. Nes, kaip sako Skirmantas Malinauskas, tiesa yra svarbu, iš tikro. Pamiršta pridėti už brangiai. Taip. Aš tai palinkėčiau dviejų dalykų. Pirmas tai būtų, kad mes gyventumėm taikoje, nežiūrinti tratančius karo būgnus, kas yra rinkiminės kampanijos dalis. O kitas mano palinkėjimas tai būtų, einam į rinkimus ir nuverčiam velniop šitą visą šlamštą, kuris jau 4 metai valdomus. Jau išlaukiam, sakė, palaukti, išlaukiam. Taip, tai o aš palinkėsiu žiūrovams sutelkti dėmesį ne į rezultatą, o į procesą, nes svarbu yra vis tik tai ne rezultatas, o tai, ko mes tampame dalyvaudami kelyje link to rezultato. Ačiū visiems. Ačiū ir iki pasimatymo kitą savaitę.